buvo didžiausias man įkvėpimas, kad gavom didžiulę padėką iš kompanijos, kuri jau iškart pradėjo implementuoti pokyčius. Išvažiuodami tikimės palikti šitą kompaniją su konkrečiom gerom rekomendacijom, kurios vadovaujantis šitom rekomendacijom galės iš tikrųjų padaryti pokytį savo organizacijoje. They came with a sincerity, they came with an understanding, they came with the intent to help and to assist and not to preach and to judge. They came with a genuine, sympathetic role to expose the challenges that our business has, to give their collective advice of their experience. Their time is valuable, and we could not have asked for a better opportunity for them to. The best way to describe it is that they've lifted a weight off our shoulders. They've shown us what we need to do. They've given us direction on what we need to do. The challenge now sits with us as to implement those suggestions. Pasiekimas yra tai, kad kompanijos vadovai, darbuotojai, jų buvo beveik 10. Kiekvienas pasakė, kad tai yra kažkas neįtikėtino, per mūsų visos kompanijos istoriją tokių dalykų nebuvo. Padarė tą mažą revoliuciją mūsų mintyse, mūsų galvose. Mums tai yra didžiulis įvertinimas ir aš labai džiaugiuosi, kad tas projektas mums pavyko ir šiaip Pietų Afrikos Respublikoje. Esame visai kitam pasaulio krašte. Žmonės yra labai šilti, atviri ir bendradarbiaujantis. Tai esu labai dėkingas už tai.